per laidą jums čia yra. Vienas. Vienas, du. Vienas, du.
Labą dieną visiems gražiai susirinkusiems. Kaip žinia, ekscelencija vyskupas švenčia labai gražų jubiliejų ir reikėjo sugalvoti, kaip visas miestas galėtų pasveikinti ekscelenciją. Bažnyčios ekscelencija pasveikina. O šitoj tarybos posėdžių salėje per tarybos nario institutą, per parlamento gynėjo, per metų mokytojo institutą, per garbės piliečio institutą turėsim galimybę pasveikinti ekscelenciją, pasakydami, jog jo asmeninis darbas, bažnyčios darbas Šiaulių mieste yra nepaprastai reikšmingas miesto gyvenimo įvykis, kuris vyksta kiekvieną dieną. Ir be šito įvykio vargiai ar galėtume įsivaizduoti savo gyvenimo pilnatvę. Jūsų ekscelencija, priimkite šilčiausius tarybos narių, garbės miesto piliečių, parlamento gynėjų, taip pat politinių kalinių tremtinių, metų mokytojų sveikinimus, kurie yra šioje miesto tarybos posėdžių salėje. Toliau mikrofonas bus perduotas jums ir jūsų valioje pasakyti bent kuriuos žodžius miesto bendruomeniai. Šitas įvykis yra filmuojamas. Po to seks žvakučių uždegimas, na, o po to kalbėsime ir bendrausime ir galės pasveikinti kiekvienas čia atvykęs į šitą gražų minėjimą. Šitą gražuolį tortą jums dovanoja miesto garbės pilietis Stanislavas Grušas, kuris... O mes visi kartu dovanojam, galbūt pasisakyčiau, pasiryžimą toliau tęsti jūsų bene pagrindinį tikslą, kurį aš girdžiu iš jūsų lūpų, kuomet kalbate savo pamoksluose mišiose, tai nuolat siekti meilės, vilties ir tikėjimo pirmenybės per šeimos instituto stiprinimą mūsų mieste. Jūsų ekscelencija, priimkite šilčiausius sveikinimus ir dabar žodis jums. Gerbiamas mere, ačiū visiems čia susirinkusiems. Labai dėkoju mūsų šauniajam jaunimui. Ačiū maestro už tokį sveikinimą dar pasaulyje negirdėtą. Tikrai nesuvertas tokios pagarbos ir tokio džiaugsmo, kurį jūs čia skiriate. O šitą tortą tai negalima valgyti, nes čia katedra yra. Kaip ją suvalgysi? labai ačiū jums. Labai dar nemačiau tokios gražaus torto. Na, o jeigu ką nors netai pasakysiu, tai labai atsiprašau, nes iš tiesų mums labai svarbu žmonės. Ir aš labai džiaugiuosi visų tuo, kas yra daroma mieste. Noriu padėkoti ir merui, ir visai tarybai, ir visiems, kurie rūpinatės mūsų žmonėmis, mūsų miestu. Ir ar tai bus seneliai, ar tai bus tie visai gyvenimo nuskriaustieji, kurie neturi kur galvos priglausti. Visų mūsų rūpestis. Kartais tas problemas nėra lengva išspręsti, aš matau. Ir meldžiuosi. Ir kartu meldžiamės mes kiekvieną rytą apie 15:09, kartu meldžiamės ir aš visada pasakau tokį kreipinį, kad Dievas laimintų merą, tarybos narius ir visus bendradarbius, kad jų sprendimai būtų sėkmingi ir atitiktų Dievo valią. Aišku, miestas yra didelis, problemų daug, tačiau jeigu mes dirbsim sutartinai, ir nepamiršim, kad mums vadovauja amžinoji meilė ir mes turime įsiklausyti į ją, tada nebus sunku. Tada su džiaugsmu spręsim visas problemas ir jas išspręsim. Na, jeigu pamastant apie miestą, aš labai džiaugiuosi, kada truputėlį sumažėjo alkoholio vartojimas. Veryga kartais būna įvairiai vertinamas, įvairiai žiūrima į jį,
bet yra rezultatai. Jau sumažėjo ir širdies ligų, ir visokių nelaimių, kada sumažėjo alkoholio vartojimas. Mano troškimas, aišku, būtų, kad Šiauliuose, nežinau, man atrodo, kad dar yra tokia vieta, kur galima dieną naktį įsigyti alkoholio. Geriau, kad jos nebūtų. O dar vienas skaudulys Šiaulių mieste yra. Tai ne tik Šiaulių mieste, bet visoje Lietuvoje ir visam pasaulyje. Aš visada galvoju apie tai, kokie darbo vaisiai yra vienos ar kitos ryties. Va, žiūriu į Dagilėlio vadovą ir džiaugiuosi, kiek gražaus jaunimo, kurie šlovina ir viešpatį, ir Šiaulius, ir visą Lietuvą, visam pasaulį. Ir tikrai, jie kažką daro tai, kas yra gera, kas yra džiugu. Jų vaisiai matomi. Kada mes kovojam su alkoholiu, irgi matome vaisius. Dabar pažiūrėkim, pavyzdžiui, į lošimų namus. Man tai didžiausias skausmas yra. Tūkstančiai žmonių prašo neįleiskite lošimų namus. O kiek yra nelaimingų šeimų, kiek praradusių gyvenimų, kiek yra pasikorusių ir nusižudžiusių, tai reiškia, tos įstaigos daro tokius vaisius duoda. Prieš 20 metų buvau Los Andželos ir miesto meras pasakė, Los Andželos mieste nebus lošimų namų, važiuokite į Las Vegą. Nežinau, kaip šiandien yra tenai. Bet žinau, kad tenai yra įteisinti narkotikų vartojimas. Ir neseniai visai buvau Los Andželos mieste ir sako, atsiųskit mums iš Lietuvos gydytojų, mes nespėjame, tiek yra nusižudžiusių, kad mes nespėjom laidot. Dėl to, kad įteisinti yra narkotikai. Matom, kokius duoda baisius, kada mes darom neteisingus sprendimus. Mums kiekvienas žmogus yra brangus. Ir mes darykim tokius sprendimus, kurie galėtų išgelbėti mūsų šeimas, mūsų jaunimą, mūsų tautą. Ir išgelbės tik tai toks jaunimas, kurie darys gerus sprendimus ir bus ištikimi Dievui, tautai ir bažnyčiai. Tad linkiu ir miesto merui, linkiu visiems, darykim sprendimus tokius, kad mums nebūtų gėda ateity ir kad nei vienas žmogus mūsų Šiauliuose nekentėtų dėl to, kad jis turi silpnybių ar klaidų. Mes nesmerkiam nei vieno žmogaus. Mes esam paskirti tam, kad žmonėms padėtume ir juos išgelbėtume. Pas mane daug, daug žmonių nelaimingų kreipiasi, aš visiems stengiuosi padėti. Bet darykim viską, kad institucijos būtų teisingos krypties. Ne tik Šiauliai, bet visa Lietuva, visas pasaulis. Ačiū visiems, te laimina jūs Dievas. Prieš mus gražusis gimtadienio tortas. Aš pakviesiu 7 asmenis, kurie uždegs žvakutę, o po to ekscelencija turės jas pabandyti užpūsti. Jo, taigi pirmasis asmuo, kurį labai noriu pakviesti, nepamirškime, kad visą miestą galima sveikinti per miesto tarybos institutą, nes miesto tarybos nariai atstovauja miesto gyventojus kasdieninėme gyvenime. Daugiausiai laiko ir daugiausiai energijos miesto taryboje per visą miesto tarybos istoriją yra atidavęs gerbiamas Jonas Bartkus. Prašau į priekį. Tikrai žinau, kad jo ekscelencija tarnavo ir labai daug padėjo kariuomeniai ir karių dvasiniai sveikatai. Matau, jog svečiuose turim taip svečią iš kariuomenės, prašau. Garbės piliečių instituto paprašysiu atstovauti žmogų, kuris ir parengė mums tą gražų tortą, gerbiamą Stanislovą. Čia yra žmogus,
kuris žino labai daug sunkių gyvenimo istorijų ir kuris atstovauja politinius kalinius tremtinius, gerbiamą Valeriją. Čia yra žmonės parlamento gynėjai. Na, kas kitas, jei ne parlamento gynėjas, turėtų būtiniausiai dalyvauti ir uždegti vieną iš gimtadienio žvakelių. Prašyčiau išsirinkti vyriausią iš jūsų, aš jūsų amžiaus nežinau, bet vyriausią asmenį kvieščiau. Truputį pasiginčykit. Ačiū. Metų mokytojo institutas. Jokia visuomenė negalėtų išgyventi be mokytojo, o Šiaulių miestas tikrai šioje vietoje padarė pažangą. Antrus metus renka 10 metų mokytojų ir išmoka kiekvienam mokytojui po 2000 eurų premiją. Ko gero, tai vienintelis miestas Lietuvoje. Manau, kad kiti miestai paseks mus. Norėčiau į priekį pakviesti gerbiamą Remigijų Skautą. Ir kaip, sąlyginai priešinga, bet jokių būdų neprieštaraujančią situaciją, nes žmogaus gyvenimas yra vienis. Nuo gimimo šūksnio iki paskutinės akimirkos. Todėl Šiauliuose atkreipiamas dėmesys ir į visiškai jaunus žmonės, ir į žmonės, kurie turi ypatingą išmintį. Trečio amžiaus universitetui vadovauja puikus žmogus, gerbiamas Algimantai. Kviečiame jūs į priekį. Jo. Visi turite dabar degiklius, pasitreniruokim, kad ar jie veikia. Veikia. Galim prieiti arčiau prie torto. Gerbiamas Remigijus, matau, turi gėlių. Jis taip nori dalyvauti visame tame dalyke, jog mielai įteiks gėles matyti nuo visos dainuojančios bendruomenės. Na ir tiesiog pagal eilę, kaip stovim, susiraskim savo žvakutę, pabandykim vienu metu, prieikim dar arčiau ir uždėkim jas. Ekscelencija, kol dar gyvos gėlės, mes sveikinam visų. Vardu, jaunų dainininkų. Ilgiausių metų, ilgiausių. Gėlės bus išlydėtas ir kiekvienas, kuris norės pasveikinti, gali imti mikrofoną ir sakyti tai, ką širdis sako. Matau kariuomenės kapelionas, ko gero, gerai nepažįstu, bet turėsit progą prisistatyti ir pasveikinti. Prašau. Esu Lietuvos kariuomenės vyriausiasis kapelionas ir
Atlieko labai svarbią misiją, nes esu įpareigotas Lietuvos kariuomenės vado, generolo leitenanto Valdemaro Rupšio, kada perduoti pačius gražiausius sveikinimus jubilėjaus proga, padėkoti už tą laiką skirtą Lietuvos kariuomenėje karių sielovadai ir be abejo palinkėti Dievo palaimos ateičiai ir daug, daug sėkmingų Dievo palaimintų darbų. Ir be abejo esu įpareigotas įteikti šią dovaną, tai yra 15 amžiaus kario skulptūrėlė. Čia reikia iš abiejų pusių, labai taip jau. Kartu dirbam, kartu šlovinam viešpatį, kartu kariuomeniai įvairias pareigas turėjome ir labai labai džiaugiuosi. Ačiū Rimai, stiprybės tau. Ačiū, ačiū labai. Ačiū už dovaną. Gerbėmieji, prašau drąsos. Žinau, kad tokiom akimirkom gal šiek tiek nedrasu, bet mikrofonas jūsų įrašas bus, liksit istorijai. Matau, trečio amžiaus universitetas atskuba į priekį. Džiaugiamės su visu tūkstantiniu trečio amžiaus universitetų klausytojų būriu, kad mes turime tokią nuostabią gražią progą. Ir kartu norim padėkoti jų visų vardu, kad jūs esate labai palaikantis mus dvasiškai. Tikimės ir ateityje išlaikyti tą tokį artimą ryšį su jumis. Ir aš turėdamas galvoje, kad mes turime ir dvasinio tobulėjimo fakultetą, pasiėmiau su savimi kartu ir nepasiėmiau, atsivedžiau, o kad jis pats atėjo dvasinio tobulėjimo fakulteto dekaną Rimantą. Jisai irgi turės kažką tai jums pasakyti. Ačiū Jums labai, ačiū labai, kad Jūs esate. Geros Jums sveikatos, kaip medikas galiu palinkėti. Ačiū labai. Čia trečio amžiaus tokia maža, 20 metų šitokies, mums dar labai toli gražu, iki 70 metų darbėje. Ačiū labai. Muzika. Šios paslapties išeinama ieškoti anksti pavasarį ir ieškoma iki baltos gilios žiemos. Mes labai Jūs sveikiname ir mūsų širdis yra kartu su Jumis ir su muzika. Sveikina visa Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos bendruomenė nuo pačių mažiausių iki mokytojų, dėstytojų, linkime Jums tikrai labai labai stiprios sveikatos ir visada būsime mes šalia Jūsų. Ačiū Jums už. Prašau, prašau, drąsiau į sceną. Prašau.
čia yra gera proga man pasigirti, juk visi mes norim pasigirti, ką nors gražaus padarom arba kiti už mus padarom. Mano aspirantūros bičiulis, kunigas Kazimieras Ambrasas yra mūsų mielo vyskupo Eugenijaus bičiulis. Jie kartu ir pasaulį pamaišę. Beveik visas Kazimiero knygas turim, o čia pagrindinė jo knygų skaitytojai. O dabar norėčiau pasakyti, kad visai neseniai perskaitėm šiandien krašte jūsų interviu ir labai pasidžiaugėm. Labiausiai pasidžiaugėm tuo, kad ir į negražius klausimus buvo pasakyta, atsakyta labai gražiai. Provokuoja žurnalistai, kad jis nori, kad interviuojamasis supyktų skandalai. O palinkėti jums turėtume dvasios ir kūno stiprybės. Toliau daryti mankštą. Ačiū. Na, mes drįstam pasveikinti šeimos vardu. Paprasčiausiai, žmogiškai susitinkam, pasvarsam, pasikalbam, gyvenam normaliai, vargstam, dirbam, džiaugiamės. Na, buvo viskas sėkmingai. O dabar dar norėčiau paprašyti ir ateičiai, kad vis tik tai Šiauliuose būtų atidengtas tas kryžius ant vandentekio bokšto ir tai būtų tas pats, kas kryžiaus kalnas. Ir tai būtų didelis laimėjimas Šiauliams ir turizmo ir visais šitais požiūrės. Lauksime, kad ir jūs šito pritarsite tam. Dar labai norėčiau išprovokuoti, jog pasisakytų verslo atstovai, nes na, miestas be verslo tikrai yra ne miestas. Jo ekscelencija prašė ateiti tuščiom rankom ir taip pat prašė tas tuščiom rankom, tai reiškia, gal galite padaryti ir paremti būsimasias jaunimo dienas, kurios vyks Šiauliuose, tai tikrai milžiniškas renginys. Be jokios abejonės vyskupija tam na, finansų neturi. Ir tik miesto geranoriškumas gali padaryti, kad šitas renginys būtų priimtas ir išleistas sėkmingai. Ir šitoj vietoj tikrai žvilgsnis kryps į verslo bendruomenę, kad kartu po truputėlį paremtumėm, na jau nekalbu apie šeimo šventę, kuri vyks sausio mėnesį, nes šeimo šventė jau remia kaip ir savivaldybė, šeimo šventė tapo reprezentaciniu renginiu. Ir manau, kad tai yra didelis mūsų miesto savivaldybės tarybos pasiekimas, bet jo ekscelencija užsibrėžė neįtikėtiną tikslą. Tas tikslas tikrai nebuvo labai lengvai priimtas nei kanclerio, nei visos ekscelencijos aplinkos surengti jaunimo dieną Šiauliuose. Ir šitos dienos įvyks ir labai norisi, tikrai norisi, ar tai Stanislavo gerbiamo, ar tai gerbiamo Rolando, gal Rolando, nes Stanislavas degė žvakelę. Tam tikro bendro pasižadėjimo, na. Gudriai meras. Tačiau, gerbiamas mielas jūsų ekscelencija, mielas tikrai ne šiaip pasakiau žodį, nes jūs savo buvimu, savo kalbom, arba net ne kalbom, jau jūsų buvimas tikrai užbūrė ir užkrėšė tiesiog gerėtis aplamai žmonėmis, nieko pikto negalvoti, galvoti apie gerą. Tai nuoširdžiai linkime jums
charakteris, sveikatos, ilgai ir dar ilgai būti su mumis, mokyti, šviesti. O meras teisingai pasakė, mes mielai prisidėsime prie to, prie ko galima prisidėti ir prie renginių rėmimo. Nu, ir esam padarę, tai manau, kad Stanislavas taip pat gali pasakyti ir mūsų kolegos tai irgi. Tai verslo, manau, galim pasakyti viso verslo bendruomenės vardu, nuoširdžiai sveikiname jūs tokio garbingo jubiliejaus proga. Kaip Dagilėlis po šešiolius, taip ir vyskupas ir vyskupų institucija po šešiolius, tai su gražiu jubiliejum. Viskas pavyko. Pridėsiu, kad prisidėsim prie mero pažado. Ačiū labai. Ačiū gerbiamas Stanislavai. Na, dabar bus tas momentas, kai nei vienas nedrįstų prapjauti torto, bet jeigu jo ekscelencija parodys, na, ir pirmąjį gabalėlį atpjaus, mes išdrįstume. Tai šitas tortas keliauja į kartu prie vaišių stalo ir paprašysime ekscelenciją, kaip sakant. Jo, ačiū visiems gražiai susirinkusiems. Kiek suprantu, ta rimtoji oficialioji dalis eina į pabaigą ir dabar bendravimas na, salės gale, ar kaip pavadinti šitą dalyką. Neskubėkime įsiskirstyti, tikrai yra ką pasikalbėti. Ir žinot, kai būtų visiškai teisinga, jeigu paskutinis žodis būtų ekscelencijos. Labai ačiū visiems ir tikrai aš kada švenčiu tokią brangią dieną, tai pirmiausiai dėkoju mamai ir tėveliai. Aišku, pirmiausiai dėkoju Dievui, bet jie buvo įrankiai, kurių dėka, kurių meilės dėka galėjo išsiskleisti šitas 10 žiedas šeimoje. Mes esame 6 broliai ir 4 sesutės, aš esu pats jauniausias, mažiausias pagrandukas. Tai reikėjo ryšto, kad 44 metų mama sulauktų šito mažo kūdikėlio, kuris atėjo į pasaulį. Tai žinokit, šiandien mano trykšta širdis džiaugsmu ir dėkingumu mamai. Aš aišku nemoku, bet vis tiek, nors vieną trumpą punktelį jūs iš muzikos mokyklų, iš Sondeckių neklausykit. Mama, aš laimės pasaulį, niekur tokios nebradau. Kai sugrįžau ir vėl saulė, rodos nušvito gedriau. Mama, aš laimės pasaulį, niekur tokios neradau. Mama, šiandien aš laimingas kaip niekuomet. Mama, šiandien širdis džiaugsminga kaip anuomet. Šypsos man akis tavo. Dūzgia ratelis klebo, menasi pasaka vėl sena, tu kaip vaikystė gyva. Mama, ieškoti laimės jau sūnus niekur neis, viską pasaulį tavo širdį supras ir vėliai atleis. Mama, Mama.